Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes toliau tęsiam GTA 3 misijas. Va, pradedam vykdyti Asukos Kasen misijas. Kitas, va. Čia esam prie pat pabaigos. Va, greit užbaigsim žaidimą. Nu, žodžiu, vykdo misiją. Bait. Miguel seems to think I'm mistreating him. Still, he's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge. She has 3 death squads started around Liberty, whose sole job is to hunt you down. Act as the bait and get the death squads to follow you to Pike Creek, where some of my men will be waiting for them. Ah! Štai va, ten Asuko kankina tokį Miguelį, iš kurio ten yra Sierra kartelių ten žmogus irgi. Ir iš jo ten bando ištraukti informaciją ten apie Kataliną, apie visokius tokius žmogus. Tai va, dabar čia tokia misija sunaikinti tokias kartelių pajėgas. Žodžiu, jie ten mane grėsbėjai seks. Va, mums reikia dabar nužiūrėti. Matome geltoną ir 3 violetinius. Va, su... Mums reikėjo privažiuoti prie violetinių taškų. Ir tie taškai mums įjės, jie patamsės ir pradės mums sėkti. Nu, tas taškas. O, mums reikia žiūrėti iki geltono taško. Va. Ir kai... Ir ten tie sukos amžinai, tie Alfredai turės jums. Nu, jos ten supagino žmonių. Taip toliau. Ai, biškai čia neužkrauna, matau. Ne. Būtent kai filmuoju, neužsikrauna kitą mėnesį. Tikrai va, vieną Alfredą jau rado. Mums pradės sėkti. Mat, jie visada prikoltės, jie mane gaudo. Neseka, o gaudo. Tai kažkaip tai švelniai gaudo. Taip nepasakyčiau, bet jie vis tiek matai, medžioja. Žodžiu, kartelėms ačiū už amuniciją, man jinai pravers kitoms misijoms, gal ir šiai misijai. Gerai. Reikėtų biškį pakeisti mašiną, bet nekeisiu. Paliksiu tokį, kad jie manęs nepagautų. Matė, prikolinti mėgstą. Kaip. Matė, kaip gaudo mane. Lyg iš tikrųjų čia būtų vis. Gerai, štai 2 sutvarkėm, lika paskutiniai tie, vat, Migeliai. Gerai, tų Migelių dar pilna, va, vėl jiems reikia padėkoti už amuniciją. Gal pa jų pravertimą. Gerai, dabar važiuojam prie paskutinių Alfredų. Ne, kartai. Žodžiu, sakytų.
gerai. Štai čia Donai Katalinos svajonė, ne Katalinos, bet Cochrane Den tikriausiai rajonas. Arba Cedar Grove Street, King. Čia matot prie Katalinos namų. Pagal viską, man atrodo, kad Katalinai yra kartelių tų kolumbiečių vadė. Taip išėjau. Kaip ir Sidžiūnus. Kaip ir Biksnau. D.I. Sicilijonas, tokie va. Štai. Ir va, jie ten sutvarkė meistriukai, o mes misiją įvykdėm. Su jumis buvo L2 Gamers Team ir norėtume, kad mums prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. Pavarėm čia, tie Alfredai pasidarbavo kaip meistriškai. Gaila, kad mes negalėjome jį taip iššaudyti, kad būtent tos Alfredus reikėjo nuveisti.